not too much, 2-0. We'll try to do everything that to play one more game here in Panevėžys. Trenerio, trumpas komentaras apie rungtynės. Treneris sako, nėra daug ką pasakyti. Serijos rezultatas 0-2. Labai norėjom dar vienų rungtynių Panevėžyje. Talking about the game today, it was free-flowing and the three-pointers made it easier tonight to play against Žalgiris, and will the ball movement be important key in the third game against Kaunas team? Today we had problem with rebounds. So we have 10 rebounds less than Žalgiris, just 3 offensive rebounds, and it's tough to play against them. And we made 11 fouls more than them, and you know, it's not easy with those numbers. Talking a little bit about Jordan Duffy, first exit for the game was not that good. Second time he brought a new win to the game. How happy are you with his progress in Lietkabelis? It's not time to talk about player progress now. It's end of the season. We try to fight for final, for some trophy, and you know, everybody must help the team. So. Treneris apie Jordan Duffy sakė, jog dabar nėra laikas apie tai kalbėti, apie individualių žaidėjų pasirodymus, tiesiog stengiamas kaut dėl gerų rezultatų. Prieš tai treneris dar apie rungtynės minėjo, kad turėjom problemų su atkovotais kamuoliais, varžovai kur kas daugiau nusiemė ir taip pat treneris išskyrė kur kas didesnį klaidų skaičių. Coach, you had a big lead, but in the fourth quarter none of it left. How can you describe this Lietkabelis, I don't know, disappointment this season that you always have these big leads but never keep them until the end? Disappointment? Well, I guess it is a disappointment that you don't keep those leads. I'm not disappointed. I'm just want to congratulate my players. They gave everything. We fight until the end. We play against Žalgiris EuroLeague team. For sure we feel sorry we didn't keep that advantage, but we gave our best. Me as a coach, I cannot do better. They gave everything on the court about effort, and that's it. I'm not disappointed. Klausimas buvo apie šį sezoną dažnai išvaistomus didelius pranašumus. Treneris sakė, kad šiuo atveju tiesiog galiu pasveikinti savo žaidėjus. Šį vakar žaidėm su EuroLeague komanda. Gaila, kad pranašumą neišlaikėm, bet atidavėm viską aikštelėj. Coach Maksvytis said that maybe Lietkabelis was tired in fourth quarter. Is he right? No comment, but like, I don't comment other teams, so it's, we try to do our best and we didn't reach our goal today. We will try to do everything to win on Friday. Treneris sakė, nenoriu komentuoti varžovų komandos, tiesiog padarėm viską, gaila, kad nepavyko laimėti. Still the series is 2-0, but Lietkabelis is not out. I guess the positive is that Lietkabelis hit threes today, which didn't work in the first game and versus Utena. Is this the main positive that you can take to this third game? Main positive that we were fighting. We really fighting, and okay, at the end some decisions were bad offensively. Also defensively we didn't react well on that some situation against Taylor, that pick and roll 1-4, but of course, much more easier than if you make your shot. But you know, I wasn't disappointed. All in Garliava also we shoot bad. Just you know, our goal is to fight, and I promise that we will still fight. Klausimas buvo, ar didžiausias šių rungtynių pozityvas buvo tritaškių pataikymas. Treneris sakė, kad didžiausias pozityvas buvo tai, kad mes kovėmės ir kovėmės iki galo, pabaigoje tiesiog nepavyko keletą situacijų sužaisti gerai. On that last time out, can you explain why you were unhappy at Kazis Maksvytis? Why were I? When Maksvytis took that last time out, why you were unhappy? No comment. Why ask me? I didn't call that time out. I didn't shout on him. He called time out. He shouted on me. What I should say now? He shouted on him. He was on the game. Treneris buvo paklaustas apie paskutinę trenerio Kazio Maksvyčio paprašytą mintis per trukėlę. Treneris susilaiko nuo komentaro, nes per trukėlę paprašė varžovo treneris. Manau, kad gerai žaidėme tik pirmą ir ketvirtą kėlinį.
Tai blogai žaisdami antrą ir trečią galėjom pralaimėti rungtynės. Iš kitos pusės pagerimai komandai, kad grįžo Panevėžį prie tokios atmosferos iš minus 17 į rungtynės. Suradom tiek gynyboje, tiek puolime žaidėjus, užsikūrėm ir pasiekėm pergalę. Na, play-offuose gražių pergalių nebūna, taip kad pasiėmėm tą pergalę ir važiuojame į Kauną. O kokias pagrindinės priežastys konkrečiai, kad leidot pabėgti ir žuom 17 taškų skirtumų? Manau, kad nebuvo kažkokių labai super taktinių klaidų. Buvo, na, iš kitos pusės buvo per daug pagalbų iš stiprios pusės, pramiegotas skirtimas, kažkoks ar tritaškis, kur paprasčiausiai daugiau reikėjo fokuso, dėmesingumo. Ir kai pradėjom šitą susitvarkyti, Lietkabelis gal ir pavargo, toks vaizdas ketvirtam kelinį. Na, o mes žaidėm ir vis didinam tempą ir laimėjom rungtynės. Kai rinktinę treniruojat, esat sakęs, kad šiek tiek būtų sveika kartais ir į kailį gavot. Dabar į kailį negavot, bet tas 17 taškų deficitas turbūt buvo tas sukrėtimas, kurio reikia žvelgiant apskritai į likusius mačius atkrintamosiose. Be abejo, norisi geriausiai mokintis yra iš svetimų klaidų, bet dėja gyvenime taip yra, kad turi pats, kaip sakant, užlipti ant to grėblio, kad pasimokintum. Taip kad, be abejo, blogas dalykas buvo, kad tiek dingom rungtynėse, bet geras dalykas, kad grįžom. Prisidėjo, manau, šiandien keli žaidėjai, tiek Kevariusas geriau žaidė negu pirmuose, tiek ypatingai Aizėja. Jo 6 asistai antroji pusėje, manau, kad labai mums patempė. Ignas Brazdeikis šiandien tik pirmoji pusėje 5 minutės sužaidė, antroji pusėje iš viso neleidot. Kas jo žaidime nepatiko labiausiai? Blogai žaidė ir nežaidė dėl to. Dėl Brazdeikio dar noriu pratesti. Atrodo, kad paskutiniu metu jūs netenkina tai, kad jisai renkas lengviausia tą būdą, galbūt metą atsitraukęs, dabar irgi buvo įsivedęs aukštą žaidėją ir metė tritaškį, iškart dėl to buvo pasodintas. Ar galbūt kažkokia jūsų žinutė yra paslėpta, kad tiek dėl to gauna mažai žaidimo laiko? Nenoriu įsiplėsti per daug, jisai čia nėra viena kalba apie šitą tritaškį, taip kad play-off rungtynės žaidžia tie, kurie žaidžia geriausiai. Nebėra laiko žaisti kažkokio katės pelės žaidimo, eina žaisti tie, kurie in yra daugiausiai ir tie žaidžia. Taip kad čia nemanau, kad reikia įsiplės daugiau. Tas pats Ignas sakė, kad jo sezonas nuo birželio tęsiasi labai ilgas. Apie rinktinę kalbėdamas, jūsų treneri irgi įspūdingai sunkus metai, ar pačiam nesijaučia dar nuovargio, kaip kad žaidėjams? Na, liko 2 savaitės, toks tas ir nuovargis. Pats pasirinkau tą kelią, 2 savaitės, norisi užbaigti gerom nuotaikom ir šį vasarą bus laisvesnė. Pozityvus dalykas turbūt, kad jau galit sugrįžti, man atrodo, kitos rinktinės į Žalgirio areną žaist. Kiek džiaugiatės, kad pagaliau sugrįžtate savo aplinką, savo treniruočių salę? Be abejo, pagaliau grįžtam į areną, į savo treniruočių salę ir ruošiamės toliau. Treneri, kiek tokioje sezono stadijoje sunku nutikti komandą? Kautis, nes kartais atrodo žaidėjai nesuitin daug motivacijos. Kartais būna komandose, kad pasibaigus Europoms kovoms atsiranda toks ir emocinis kažkoks štilis. Na, aš manau, kad mes po truputį įsibėgėjom ir kad viskas bus gerai.